Nu, iš tikrųjų, daug emocijų ir jeigu taip kalbėti apie abu kėlinius, tai pirmą kėlinį Žalgiris parodė savo jėgą ir aišku, žinom, kad žaidžiam prieš labai gerą komandą ir žiūrint į jų atakuojančių žaidėjus, net sunku kažką suplanuoti prieš ką tu žaisi, nes daug rotacijos ir kiekvienas jų gali įnešti tikrai daug spalvų. Sakyčiau, pirmas kėlinis visiškai nepavyko, Žalgiris kontroliavo daug to kamulio. Didžiausia problema mūsų buvo tai, kad atsikovojo kamulį, mes negalėdavom padaryti kelių perdavimų ir Žalgiris vėl perimdavo tą kamulio kontrolę. Daug skersų, bet sakyčiau, gana neblogai mes tvarkėmės tais skersais. Aišku, tas įvartis, antras kėlinys, pertrauka, na, reikėjo persistatyti ir manau, tai ką mes padarėme, tai būtent pakeitėme sistemą, kaip mes norime žaisti, tai davė labai daug, sakyčiau, daug energijos ir nors ir sakiau žaidėjom, kad reikia nepraleisti antrą kėlinį, vis tiek turėsime kažkokį tai momentą, nors ir prasileidom, buvo sunku, ir žinot, prie Žalgirį pralaimint 0-2, atsitiesti, įmušti 2 įvarčius ir, sakyčiau, dar turėjome tų momentų gerų išėjimų. Tai aš galiu tik tai pagirti savo komandą, kad, na, žaidėjai turi charakterį, šiais metais jau ne vienose rungtynėse atsitiesiam, o ypač su Žalgiriu po 0-2, tai, na, kažkas nerealaus. Abu du įvarčiai pelnyti po standartinių situacijų, daug šiam žaidimo elementui skiriate laiko prie treniruotis? Be abejo, aš jau ne vieną kartą sakiau, kad, na, standartinės situacijos, na, geros komandos įmuša apie 30-40% į standartinių padėčių įvarčių. Nu, mes dirbame ties to kiekvieną savaitę, analizuojam varžovus, matom, ką galime kažką naujo sugalvoti ir, na, tai duoda peno. Šiandien starto sudėtyje žaidė Redzlilis Nehemi ir Misaki Sato, žaidėjai, kurie kiek rečiau būna starto sudėtyje ir patenkinti jų žaidimu. Žinot, nėra lengva, yra 9-as turas ir tie žaidėjai tikrai mažai žaidžia ir būtent įsilieti į komandą tokiuose rungtynėse kaip su Vilniaus Žalgiriu yra tikrai labai sudėtinga ir mes matėm tą pirmą kėlinį, labai sunkiai gavosi įžaidinėti kamuolį, kaip bebūtų, tai Vilniaus Žalgiris, jie šiandien atvažiavo, sakykime taip, na, sužeistas žvėris, kuris turėtų būti ten aukštai, bet kol kas jisai ten yra, bet aš manau, su tokia komanda, kokia jie turi, jeigu jie suras savo žaidimą, tai jie ten atsiras anksčiau ar vėliau. Bet mūsų kaip komandos tikslas ir kitų komandų tikslas priversti juos pasijaudinti kažkiek tai, tam tikrą laiką. Ar jau aišku, kas nutiko Lazarui Saišičiui? Nu, ta pati bėda. Po rungtynių su Riteriais iškrito pas mus apie 3 žaidėjai. 3 žaidėjai, daug buvo kovos su jais ir jisai irgi turėjo tą traumą. Jisai spėjo įsigydyti, kiti nespėjo, tai su tuo yra ir tie keitimai, kad kiti žaidėjai šiandien žaidė. Bet, na, aš sakau, aš nei kiek nenusivylęs, aš džiaugiuosi jais, kad jie išėjo ir irgi rodė charakterį.